kas naujo Briuselyje ir kas naujo apskritai Europos Sąjungos koridoriuose. Žinote, visi buvo tokie pakylėti ir labai pozityvus, radus sprendimus dėl pagrindinių lyderių. Jie kol kas yra visi kandidatai. Nei vienas iš jų nėra patvirtintas. Jie turės praeiti Europos parlamento komitetų klausimus ir tik tuomet mes balsuosime dėl visos komisijos. Pirmiausia, kitą savaitę mes balsuosime dėl žmogaus, kuris jau gavo sutrumpinimą, vadinasi VDL, trys raidės, tai yra Ursula von der Leyen. Entuziazmas tarp politinių grupių, kurios iš esmės rėmė arba dalyvavo pasiskirstant postus, mažėja. Ką mes išgirdome šią savaitę, kad socialistai jau nėra tokie entuziastingi, žalieji apskritai pasakė, kad jie negavo nieko ir jie nenori matyti save ir nėra įsipareigoję balsuoti už ją. Kitaip tariant, iš 444 balsų, tiek sudaro trijų pagrindinių grupių europarlamentarų skaičius, jai reikia surinkti 376, mažiausiai. Aš manau, kad dalis socialistų tikrai nebalsuos. Ko gero ir iš mūsų grupės dalis randa priežasčių atsisakyti jos kandidatūros. Kitaip tariant, visi konservatoriai ir didžioji dalis abiejų antrųjų grupių, socialistų ir atnaujinkime Europą, turės balsuoti, jeigu jinai nori tapti Europos komisijos pirmininkę. Šiandien mūsų grupė susitiko su ją. Kalbėjomės atvirai, 2 valandos, iš tiesų jinai atsakinėjo labai dalykiškai, labai atvirai į klausimus. Kas man patiko? Jinai yra labai pragmatiška, greitai supranta klausimo esmę, patyrimas iš tikrųjų yra už jos pečių, puikiai šneka 3 kalbomis, vokiečių, anglų ir prancūzų, yra didžiulis privalumas, gali pereiti atsakant į tą patį klausimą visomis 3 kalbomis. Kas svarbu Lietuvai? Jo supratimas apie Baltijos regioną yra tikrai pozityvus mums. Jinai aiškiai pasakė, kolektyvinė gynyba yra Europos gynybos arba saugumo esmė. Apie Rusiją pasakė vėlgi labai aiškiai, kad Rusija nepripažįsta silpnesnių. Jinai iš karto imasi jėgos pozicijos. Todėl su Rusija reikia kalbėti iš jėgos pozicijų, tačiau vystyti dialogą. Aš manau, labai protingas pasakymas. Iš tikrųjų, nereikia nusileisti ir žinoti, kas tu esi. Dėl ekonomikos jinai turi aišku supratimą. Vidaus rinka, laisva prekyba, jie yra savaime suprantami dalykai. Į konkretesnius klausimus nesugebėjo atsakyti. Pavyzdžiui, mobilumo paketą, aš jį uždaviau klausimą, jinai bandė išsisukinėti, matosi galbūt ir pozicija, kol kas jos nepalanki, bet jinai neišslys. O dėl gyvūnų apsaugos uždavė į tokį klausimą, taip, jinai supranta ir pasakė, kad šios komisijos vienas iš prioritetų bus nauja strategija šitoje srityje. Puiku, sveikinu. Ką jinai dar kartą pasakė ir labai pabrėžė, kad jinai laukia iš kiekvienos valstybės narės 2 kandidatų į komisarus – moters ir vyro. Kadangi Vilnius neskuba paskirti nei to, matyt dar ir nevėlu išrinkti porelę, iš kurios jinai, žinoma, pasikalbėjusi su kiekvienu atskirai, matyt galės pasakyti, kuris jai labiau patinka. 50% komisarų turi būti moteris. Puiku, geras sprendimas, sveikinu. Valdžios dėlionės tęsiasi. Žinoma, kitą savaitę mes balsuosime dėl Ursulos von der Leyen kandidatūros. Aš tikiuosi, kad iki to laiko jinai praeis dar visas kitas politinės grupės, ras sprendimą. O Lietuvai palinkėjimas, ieškokite porelės. Kitaip tariant, darykime sprendimus dabar, vėliau bus vėlu. Gero savaitgalio.